nieko. Atėjo siuntinukai. Sakė nusileisti. Taip. Taip, Paulimas. Jo. Ako, dėkui. Viso. Taip, ką mes čia turim? Tadam, nice. Ėjo power bankai. 5, 9, 12, 16, 19, 20 voltų atiduoda. Krauna, notepadus, iPadus, mobile phone'us, MP3, MP4, PSP ir Comcorder. Žodžiu. Viskas krauna. 2 vienetai. It's all I need. O, balionai. Wow! Inputas, outputas, outputas, outputas. Nu, reikia uždėti krauti, manau. Ir va, žaisliukai pakrovėjas. Laidas dar prie pakrovėjo. DC kabelis. USB kabelis. Ir adapterių komplektas. Krauti laptopam. Nulis procentų. Nu, tai žodžiu, dabar jau kraus. Šiaip labai fainas dizainas. Čia paviršius toksai metalas, o galas tai toksai kažkokia irgi labai slidus metalas. Šitą vietą atrodo nelabai braižos, nes ant tiek labai slidi. Manau, šitą pusę daugiau braižysis, nes tokio turi grublėtumų. Sveria 19,7 uncijos. Tai va, nuo ekranėlio galite matyti, kiek baterijos yra, kiek procentaliai jos yra, ar pajungtas outputas, įjungimo mygtukas ir kokia yra dabar šiuo metu nustatyta įtampa. Tai žodžiu, nieko nepražepsosti. Na ir čia rašo, please complete full charge the mobile power in the first usage. Na tai jo taip. Dabar užkrausime iki šimtuko. Buvo dar šito brangesnis modelis, tai kuo skiriasi, gal truputį talpos daugiau. Čia yra 23 tūkstančiai, kaip prašo. 23 tūkstančiai, o kitas buvo 26 tūkstančiai. Ir čia dar yra Type-C jungtis. Tai va tom va ir skiriasi, bet buvo dar brangesnis. Šitas ir taip jau 104 eurai. Už vienetą. Žiūrėsim, kaip iš čia kraus. Dabar aš jį tik užkrausiu nuo rozetės, bet po to jau, kai bus geras oras, netoks kaip šiandien, tai bandysim įkrauti nuo saulės panelės. Na, o dabar lekiam pas elektrikus. Atiduosiu aš jiems droną powerbanką. Ir tą kitą prietaisiuką nuo 12 voltų, kur galima pasikrauti droną powerbanką, bet tam ten reikia biškį palituoti. Ten, nu, reikia truputį daugiau žinių. Tai iš tos dalykus sutvarkysiu, bus tikrai labai rami galva. Viskas atidaviau. Atidaviau žaisliukus, sakė, kad turės laiko atidarys, pardys. Na, manau vis tiek kažką pavyks padaryti, nes ten yra du, kaip ir prietaisai, dvi galimybės krauti droną. Tai jeigu kažkuris turėtų vis tiek paeiti, sutvarkyti ir padaryti taip, kad būtų galima krauti nuo tų naujų powerbankų. Aš tais powerbankais šiaip pasitikiu, nes Algirdas jau juos naudoja, sakė, tikrai keletą metų. Ir va būtent tokiamis kelioninėmis sąlygomis, kai tau reikia krauti tik nuo saulės ir neturi nieko kito,
Tai jam jos pasiteisino, tai todėl ir investavau nemažą sumą, nes, nu, turėtų būti patikimas daiktas. Žinoma, dabar saulės labai daug nėra, baterijos naujos, jas reikia užkraut nuo rozetės, tai šiandien nebus to ištestavimo pačių bankų. Tai dabar lėkiu atiduoti mini droną. Atiduodu orlaivį mini droną, padėkosiu už galimybę paskraidyti. Šiaip dronas tikrai fainas, patys matėt, kokybė gera. Aš ko tik nepadariau, dėl ko jums atrodė, kad mini vaizdo kokybė yra gražesnė, kad dėl to, kad aš su Airu skraidžiau ant flat. Tai kas nusimano, flat yra tokios neutralios spalvos, kurias tu labai pato lengvai gali koreguotis per, nu jau, savo programas, su kuriom tu dirbi. Uždėt spalvos, kontrastus ir panašiai. Tai tą labai lengva padaryti ir gražiai gaunasi tada tą filmuotą medžiagą. Galima nustatyti jau tas optimales spalvas, kur jau dronas pats parenka, bet tada tu tokių neturėsi galimybių jas apdirbti jau programiniai įrangoj. Tai buvo būtent su mini aš tokiom spalvom ir skraidžiau, nes ten kiek ieškau net nebuvo flat. Ten jau tos buvo basic colors, kur tipo jau kokios yra, tokios yra. Jeigu aš būčiau šitą funkciją nusistatęs ant savo Airo drono, tai tikėtina, kad irgi būtų tikrai, tikrai geriau negu mini. Na, bet aš kažkaip pamiršau, aš visą laiką ant flat filmuoju. Na, bet kokiu atveju dronas kainuoja 500 eurų, spalvos tikrai neblogos. Skrenda tikrai neblogai, kaip už savo kainą tikrai vertas dronas, tai kai kurie iš jūsų klausė, kokį čia man droną pirkti, noriu pradėti skraidyti su dronu, tai žinokit, tai mini ir pirkit, nes tikrai nerekomenduoju ten pirkti kitų įmonių, tokių nepatikimų arba mažiau žinomų, vis tiek, nu, DJI yra DJI, čia kaip, nežinau, lygintume Humana su Nike'u. Tai va, kažkas tokio. Tai dabar atiduosiu droną, dar užsuksiu į Husky. Iš Husky pasimsiu palapinės lopų komplektą, nes man Vokietijoje, kai suplyšo dugnas, aš sulopiu ir dabar nebeturiu lopų dugnų. Dabar jeigu turėčiau antrą kartą tokią situaciją, aš jau nebeturėčiau su kuo sulopti palapinės. Check. Gavau rinkinukus, dabar dėl savo palapinės būsiu ramus, saugus. Einu pasižiūrėti, kiek pasikrovė mano powerbankai. Nenustepčiau, kad jau bus pilnai užsikrovė. Vien greitai kraunasi, mačiau. Ką čia rodo? 99. Šitas 71. A, ne, biškį sumaišiau, šiam 7 ir 72. Nes taip pagalvojau, labai didelis skirtumas būtų, nes aš juos pajungiau krautis realiai tuo pačiu momentu, plius minus. Na, tai panašu, kad juos įkrauti reikės kokiu apie 3 valandų. Many months later. Viskas, bičiuliai, powerbankas užsikrovė, dega lygiai 100. Tai krovėsi kokios 3-4 valandos, nu kažkas to, aš šiaip netikrinau krovimosi laiką, bet logiška, kad tie krautųsi. Mano kompas tik nusprogo, jame liko 2-3% baterijos ir uždėsiu nakties krauti, čia yra 100% pilnas, čia yra 90% mano kompiuteris išsikrovęs. Pajungsiu DC laidą, tai adapteriukas į mano kompiuterį ir kitas galas tiesiai į powerbank. Kadangi ant kompiuterio pakrovėjo rašo, kad čia yra, nežinau, čia matysis, 19 voltų ir 2,37 ampero, o šitas powerbankas gali duoti ir 19 ir 20 voltų ir maksimaliai 4,5 ampero. Tikrai labai daug. Nustačiau, kad tai būtų, aš jau truputį pratestavau, buvo įkišęs, rodo, kad krauna, nu, tai kaip ir viskas gerai. Nustačiau, kad čia yra būtų 19 voltų, o jų amperus turbūt pats protingas nustato, kiek reikia laptopų, kiek jisai siurbė. Na, kad biškit dabar su savo rozetiniu
pakrausiu. Taip, 0%, nu jo, aš jau jį visiškai damušiau. Palaukit, dabar net negaliu ištraukti laido, nes jeigu ištrauksiu laidą, jis iš karto turėtų išsijungti. Tai reik palaukti, kad bus bent 1 ar 2%. Nu va, rodo 2%, ok. Bam, ištraukiu. Bam. Viskas, kraunas. Čia 100%, čia 2%. Duoda 19 voltų, kiek amperų nežinau, tai turbūt bus truputį virš 2 amperų. Ir aš kompiuterį užmigdau. Nu ir viskas, tegul kraunasi. Jeigu liks baterijoje kažkas vos keli procentai, tai principė reiškia, kad vieną bateriją krauna pilnai mano Asus'o bateriją, žodžiu, viens prie vieno. Jeigu bus powerbank'e likę daugiau procentėlių, tai vadinasi, jisai gali truputį daugiau pakrauti, kas yra labai gerai. Bet nežinau, kaip bus, tai palieku nakčiai, jeigu kraunasi toks pat greitis kaip ir nuo rozetės, tai turėtų per 1,5 valandos man užkrauti pilnai kompą. Žinoma, kelionės metu tikrai nerekomenduotina tokių situacijų, kada kompiuterį damušti iki ten 1 ar 2%. Tikrai ne, tada yra labai sunku ir prikeltą kompą, nu žodžiu, 20-30% jau minimaliausia turėtų būti baterijos likę ir tada jau krauti. Nes ten mušti iki pačio dugno nėra sveika kompui, tai aš irgi visą laiką kelionės įstengiuosi, jau 30-40% lieka jau krauti. Tai va, 99 dabar procentai rodo, bus labai įdomu. Tikiuosi, čia nieks nesprogs. Nieko neatsitiks, jeigu sprogs, tai prižadins. Tai lėkiu miegoti, rytoj pasakysiu ryte rezultatus, tai nepamirškite rytoj įsijungti vlogą ir nepamirškite užsiprenumeruoti, kas dar neprenumeruojat mano kanalo ir iki ryt. The grills in my mouth double as a freeze.